burtininko sūnūs. Kitados atsitiko, kad vienas ūkininkas grįžo iš Turgaus, iš Pontoazės miesto ir vedėsi asilą. Ūkininkas matyt buvo gerai įgėręs, galva jam svirinėjo, kojos žengė visai netvirtai. Jis kiek ėjęs, kiek neėjęs atsisėdo, atsišlėjo nugarai pakelės medį ir laikydamas rankoje asilo pavadį užmigo. Miegodamas knarkė taip, jog net medžio lapai ir šakos drebėjo. Ėjo pro šalį du tokie, kur dairinėjasi, ar neras ko ne vietoj padėto. Tie, matydami taip įmigusį žmogų, sumanė jam nudžiauti asilą, bet tik patyliukais, kad jis nepajustų ir neimtų kelti vaido. Jie numovė asiloje apynasrį, nuėmė nešulius, po to vienas greitai nuvedė šalin gyvulį, o kitas užsimauna apynasrį, užsijuose nešulių diržus, ir atsistojęs į asilo vietą, ima taip smarkiai tasyti pavadį, jog miegalius nubunda. Še tau, sako jis apstulbęs, o kurgi mano asilas? Ak, atsidūsta antrasis, jis štai čia mano šeimininkė. Kaip čia? Aš matau tik jūs, daugiau nieko. Taigi va, aš ar asilas, tai tas pats. Ką, ką, aš šitą ausim nepigirdžiu. Negi sakytumėt, kad... Bet aš visai patenkintas mano šeimininkė. Jūsų šeimininkas? Aš? Na taip, užtat, kad aš esu jūsų asilas. Hmm? Klausykit, mano šeimininkė, klausykit. Na, žiūrėsim, žiūrėsim, ką gero pasakysit. Kalbėkit, bet tik teisybę. Žinoma, mano šeimininkė, prašom žinoti, jog esu didelio burtininko sūnus. Buvau jaunas vaikinas, žinojau, kad mano tėvas labai turtingas, tai aš tik tai gėriau, valgiau ir merginėjau. Tėvas barėsi, net grasino, bet aš nieko neėmiau į galvą. Pasidariau tėvo akise toks nenaudėlis, jog vieną dieną jis supykęs, kad nesitaisau, tarė. Kad tu toks palaidūnas ir nenori geresnis būti, tai aš tave paversiu asilu ir gausi taip išbūti 5 metus. Kaip tėvas tarė, taip ir įvyko. Vos tik jis spėjo tuos žodžius ištarti, tuoj man atsirado 4 kojos vietoj 2, ilgos ilgiausios ausys ir visa kita, kaip pridera. Ir taip buvau 5 metus. Va, kaip tik šią valandą baigėsi tasai nelemtas laikas. Tai dar laimė, kad atsidūriau pas tokį gerą šeimininką ir aš jums labai dėkingas už malonų palaikymą. Hehe, bet ašgi jums užvažiuodavau pagaliu kai kada. Kas be ko? Bet tai man buvo tinkama bausmė už mano nedorybės. Pagaliau tie 5 metai suėjo ir aš vėl atvirtau žmogumi. Tik aš nemaž nenoriu, kad jūs turėtumėte nuostolio. Kai buvau jūsų asilas, taip dabar esu jūsų bernas. Esate mano šeimininkas. Laikykite mane, veskitės mane ir dėkite mane kur norite. Teisybė. Nors labai gaila, aš niekad nieko daugiau nemokėjau. Kaip tik tai gerti, valgyti ir merginėti. Tad ir didelės naudos iš manęs neturėsit, nes aš nesu stiprus, kaip matote. Tačiau, šiaip ar taip, jūs pilna teisės mano šeimininkas, o aš nuolankus jūsų tarnas. Taip, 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 kalbėjo ūkininkas. Tik tai mat, kaip dabar išeina. Aš turėsiu jūs maitinti ir nesitikėti jokios naudos. Nestiprus. Nemokantis niekokio darbo, turbūt nėra iš drąsiųjų. Tai kas man tokio berno? Nedarbininkas, o tik duonos edikas. Deja, eik tu po velnių su savo dėjomis, ne jų man reikia, o asilo. Kągi man daryti, mano vargšė šeimininkė? Nesu aš tau joks šeimininkas, girdi, aš tavęs nepažįstu. Nešdinkis iš čia šalin greičiau, o jeigu ne, tai aš tau. Berniokas nieko nebelaukęs dingo. Po to praėjo 2 dienos. Mūsų ūkininkui būtinai reikėjo asilo. Jis nudrėžė į turgų sau kito gyvulėlio pirkti. Ten antrasis vagis atvedė pavogtąjį asilą parduoti. Jaukus gyvulėlis, pamatęs buvusį šeimininką, linksmai sutiko jį, subliovė, tiesiai į snukį, smagiai krūtėjo. Ūkininkas šitai pastebėjęs tarė apgailę staujamai.
Ai, vyruti, pažįstu tave. Tu matyt ir vėl iškretei savo tėvui burtininkui kokią šunybę. Ir tasai tave iš naujo įgrūdo asilo kailin. Nieko nebus, vaikinė. Tegu tave kas kitas perka. Man ir karto gana. Liks sveikas. Ir jis su gudrė mine nuėjo savo kito pilkio derėti.